Sveikatos apsaugos ministras Raimondas Šukys, tęsdamas darbo vizitus po šalies gydymo įstaigas, ketvirtadienį apsilankė ir Druskininkuose. Vizito metu ministras susitiko su Druskininkų savivaldybės ir sveikatos priežiūros įstaigų atstovais, su kuriais aptarė miesto sveikatos apsaugos aktualijas, savivaldybės sveikatingumo, poilsio ir turizmo sričių plėtojimo galimybes, bei aptarė aktualias rajono sveikatos priežiūros problemas. Raimondas Šukys džiaugiasi, kad tarp Druskininkų savivaldybės ir sveikatos apsaugos ministerijos susiklostė geri santykiai. Druskininkai yra visų pirma visiems žinomas kaip kurortas, sveikatinimo miestas, kur labai reikšmingai prisideda prie visos Lietuvos žmonių sveikatinimo ir reabilitacijos paslaugų sektorius labai išplėtotas ir tai jau yra ilgametė patirtis. Po susitikimo Druskininkų savivaldybėje ministras lankėsi sveikatos priežiūros įstaigose, Druskininkų ligoninėje ir pirminės sveikatos priežiūros centre. Vizito Druskininkų ligoninėje metu Raimondas Šukys pagerbė naująjį ligoninės direktorių Viktorą Meižį, įteikdamas jam padėką už ilgametį darbą sveikatos ministerijoje. Sveikatos ministras užsiminė, kad jam buvo gaila atsisveikinti su vienu iš geriausių darbuotojų, tačiau džiaugiasi, kad Druskininkai turės kvalifikuotą ir didelę patirtį sveikatos politikos srityje sukaupusi vadovą. Lankydamasis Druskininkų ligoninėje, ministras Raimondas Šukys domėjosi diagnostikos bei gydymo galimybių plėtra, Europos Sąjungos lėšomis finansuojamų projektų įgyvendinimu bei bendravo su gydymo įstaigų vadovais ir personalu. Pamatėme, kad iš tiesų ligoninė yra gerai sutvarkyta, investavus dideles tiek valstybės biudžeto lėšas per valstybės investicijų programas, tiek ir yra panaudota Europos Sąjungos struktūrinių fondų lėšų. Esu įstikinęs ir buvau patikintas ir akivaizdu, kad teikiamos kokybiškai, teikiamos kvalifikuotai, nes ligoninė aprūpinta iš tiesų naujausia aparatūra. Ir be abejo, tam, kad tos paslaugos būtų kokybiškos, didelį vaidmenį atlieka ligoninės kolektyvas, gydytojai, kurių žinios, darbas ir pasiaukojimas nukreipiamas žmonių labui. Kaip sakė ministras Raimondas Šukys, viena iš sveikatos priežiūros įstaigų problemų, kuri yra akivaizdi ne tik Druskininkuose, bet ir visose mažesnėse respublikos ligoninėse, yra patrauklių darbo vietų įsteigimas sveikatos priežiūros specialybės baigusiems absolventams. Ministras sakė, kad tikimasi sukurti tokį mechanizmą, kuris pritrauktų į rajonų ligoninės jaunus specialistus, kurie savo darbinę karjerą susietų su to rajono žmonėmis. Be abejo, ir Druskininkam yra ta problema, kad trūksta jaunų specialistų, trūksta ir ypatingai tam tikrų sričių specialistų. Ir tai yra tiek sveikatos apsaugos ministerijos, tiek mokymo įstaigų universitetų pareiga kartu su savivaldybėmis ir pačių įstaigų administracijomis ieškoti tam tikrų sprendimų. Be abejo, savivaldybės turėtų ieškoti tam tikrų būdų, kaip padaryti socialinės sąlygas priimtinesnės, rasti įvairius skatinimo mechanizmų, aprūpinimo būtais programas įvairias numatyti, pačių įstaigų ir sveikatos apsaugos ministerijos pareiga būtų užtikrinti atitinkamą deramą apmokėjimą už suteikiamas paslaugas tam, kad jauni specialistai ir apskritai ligoninėse dirbantis gydytojai ir slaugytojai gautų deramą atlyginimą atsižvelgiant į tą tikrai sunku atsakingą darbą. Pasak ministro, projektai Druskininkų sveikatos priežiūros įstaigose yra įgyvendinami sėkmingai ir duoda akivaizdžių rezultatų. Todėl ir kitais metais yra numatoma skirti valstybės investicijų lėšų.